Prancūzai vėl keliauja prie balsadėžių. Šalyje vyksta antrasis parlamento rinkimų turas. Anot apklausų, įspūdinga pergalė pasieks prezidento Emanuelio Makrono vos metus gyvuojanti partija Respublika Pirmin. Rinkimai suduos smūgį tradicinėms Prancūzijos partijoms, ypač socialistams. Jų mandatų skaičius turėtų sumažėti nuo dabartinių 300 iki vos 20. Pirmąjį rinkimų turą Makrono partija taip pat laimėjo triuškinamų rezultatų. Neabejojama, kad dauguma parlamente Makronui leis įgyventi savo rinkiminius pažadus, sumažinti valstybės išlaidą 60 milijardų eurų, apkarpyti biurokratinį aparatą ir sumažinti nedarbą. Tačiau dalis kritikų nuogastauja, kad tokia vienvaldystė gali kelti grėsmę Prancūzijos demokratijai, nes Makrono reformoms negalės pasipriešinti silpna opozicija. Nepaisant to, apklausų rezultatai turėtų džiuginti Europos Sąjungą, nes proeuropietiškų pažiūrų Makrono partija pristabdys antieuropietiškas nuotaikas Prancūzijoje.